Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Alfa. Taškas kylančių kainų kontekste tradiciškai nesusišnekantis vyriausybė ir prezidentas vieni kitus kritikuoja, nors vieni ir kiti teikia siūlymus, bet akivaizdu, kad tie siūlymai nėra derinami, nors ir vieni ir kiti kalba apie tai, kaip pagerinti žmonių padėtį. Ką darytų šešėlinis premjeras Ramūnas Karbauskis, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininkas šitoje situacijoje? Sveiki, ponia Karbauskai. Sveiki. Ką jūs darytumėt, švelninant kylančias kainas konkrečiai? Mes bandėm vyriausybės šešėlinį tai aptarinėti. Iš tikrųjų, vienas iš sprendimų, kuris liestų kuro kainas, turėjo minį automobiliams, sunkiam transportui, tai yra akcizų klausimas ir pridėtinės vertės mokesčio klausimas, nes visiškai akivaizdu, kad dabar Lenkijoje užsipildomos sunkiasvorės mašinos kūra, jos Lietuva tiesiog aplenks ir mes akcizų nesurinkinėsime. Tai ta, čia kaip ir aiškus sprendimas. Jeigu šnekėt apie šildymo kainas, vėlgi yra galimybė spręsti pridėtinės vertės mokesčio klausimus. Gal kiek sudėtingiau yra sprendima dėl maisto produktų kainų, nes šnekant apie pridėtinės vertės mokesčio mažinimą, jisai gali neduoti tokio efekto, koks yra Lenkijai, pavyzdžiui, nes mūsų sistema prekybos yra tikrai labai monopolistinė ir tas PVM lengvata gali suveikti ne taip, kaip mes tikimės. Bet iš tikrųjų atsiranda visai kitų sprendimų, kad galim tiesiogiai paremti socialiai neapgintų žmonės ir kažkokiais tik kitais būdais tą paramą suteikti. Tai manau, kad toks kelias yra, nieko nedaryti yra blogiausiai. Gaila, kad vyriausybė sprendimų neranda. Koalicijos partneriai barasi tarpusavį. Manau, kad tai turėtų daryti, aišku, už uždarų durų, ne taip atvirai, kaip dabar vyksta. Nes žmonėms tai sukelia, aišku, tam tikrą liūdesį, jeigu taip lengvai pasakyti. Iš tikrųjų, dėl PVM nulinio tarifo šildymui nesutarė liberalai ir konservatoriai, nežinia, kai bus Seime balsavimas kitą savaitę neeilinėje sesijoje, bet ponia Karbauski, prezidentas siūlo po 100 eurų pažeidžiamiausiam grupėms padalinti kaip vienkartinė išmoka, tai jau kritikuoja tiek finansų ministrė, tiek socialinės apsaugos ir darbo ministrė, nesako, kad tai tiesiog dar labiau užsuktų infliaciją. Jūs tokiam siūlymui pritartumėt ar ne? Socialinė prasme, tai tikriausiai vienas iš priimtimiausių sprendimų, nes iš tikrųjų tiem žmonėms, kuriem pagalba reikalinga, kurie iš tik patiria tikrai didelės išlaidas dėl pakilusių kainų, dėl tos didžiulės infliacijos, kuri dabar yra, tai jiems ta kompensacija būtų tikrai naudinga ir efektyvi. Jeigu šnekėti apie infliaciją bendrai, be abejonių, tokia priemonė galbūt infliaciją ir keltų, bet pirmiausiai, mes šnekame apie tuos žmonės, kurie pažeidžiamiausi, tai yra niekas tų pinigų neskirtų tos išmokos ar 100 eurų ar kokios kitos tiem žmonėms, kurie turi pakankamai pajamų. Tai tokiu atveju mes vis tiek turėtum rezultatą, tai yra padėtum tiem žmonėm, kuriems šiandien sunkiausiai sumokėti ir už kūrą, tai yra už šildymą pabrangus, už elektrą ir už maistą, tai yra jiems tiesiog darosi nepakeliamas tas krūvis. Manau, kad Lietuvoje sparčiai didėja skurdas ir tai darosi akivaizdu ir dėl to prezidento siūlymas jau yra vienas iš tų, kurias galima svarstyti, būtent sprendžiant tą skurdo klausimą, bet aišku, 100 eurų tikriausiai šią dieną tai mėnesio išlaidos, tai yra ta išmoka, jeigu iškeičiu vienkartinė metams, tai jinai jokinga darosi. Šalis skirtingai, tarkim, valdo kovoje, jeigu taip galima pasakyti, su kylančiom energetikos kainom. Pavyzdžiui, prancūzai yra uždėję 4% augimo lubas elektros kainom tarifams, nors elektra brangsta daugiau kaip 30% Prancūzijoje, bet visa kita dengia valstybė. Kaip manote, čia galėtų kažką tai irgi dar valdžia padaryti, kalbant apie energetinių išteklių tarifo augimą? Trumpalaikė prasme, akivaizdu, kad mes galėtumėm iš tikrųjų šiek tiek pristabdyti mūsų valstybinio įmonių energetikos apetitus. Ir mes tą jau minėjome savo kadencijos metu, kada energetikos įmonės kreipėsi dėl elektros energijos kainų pakilimo. Kai mes to nepadarėme, galų galę matėme po to, kad vis tiek kitų įmonių pelnai buvo dideli. Tos įmonės problemų nepatyrė. Aš galiu pakartoti, kad ten yra įdėtas modelis neteisingas, kada įmonių vadovų atlyginimai priklauso nuo pelno, kurio uždirba įmonės. Ir tai daro iš tikrųjų meškos paslaugą po to vartotojams. Manau, kad vienas iš rezervų yra pelnas būtent tų energetikos įmonių. Jeigu išneikėte apie ilgalaikę perspektyvą, tai be abejonių mums reikia mažinti biurokratiją ir korupciją,
siekiant, kad kuo daugiau būtų investuojama į atsinaujinčius energetikos šaltinius, tai vėją, saulę. Ir be abejo, kad nedaryti tokių problemų, kurias mes darom dabar santykėje su Baltarusija, kuri buvo vienas iš pagrindinių tiekėjų pigios energijos, būtent kaip žaliavos atsinaujinčiai, tai yra būtent medienos ir atliekų iš medienos prasme. Kaip manote, kodėl tęsiasi toliau valdančių ir prezidento kaktomušos? Premjerė net yra pasakiusi, kad prezidentas nepraleidžia progos kaišioti pagalius ir ratus vyriausybei. Kaip manote, kur šaknis viso šito konflikto? Manau, kad valdžia. Tiesiog įtakos sferos nepasiskirstytos. Noras konservatorių šiuo atveju kaip didžiosios frakcijos valdyti viską. Jie bando įstumti prezidentą iš Europos vadovų tarybos. Tas jau buvo, ta istorija jau sena labai. Bet jinai tebesitėse. Aš manau, kad konfliktas šitai vietoj išprogramuotas būtent dėl įtakos. Konservatoriams tos įtakos neužtenka. Koalicija braška per visas siūles, bet jie ambicijų pilni. Užsienio politika tiesiog tragiška, jiems daro baisus nuostolius Lietuvai ir atitinkamai matyt, kad konfliktas kyla ir ta prasme didžiulis, nes užsienio politika yra mūsų prezidento prerogatyva, bet Gabrielius Landsbergis, jisai elgiasi visiškai neadekvačiai šitoje situacijoje ir prezidentas matyt jau to įtakoti nebegali. Tai konfliktas be abejonių, jisai užprogramuotas buvo jį paskiriant užsienio reikalų ministru, dabargi mes turime to rezultatus, bet vėlgi džiaugtis tuo nesinori, aišku, norėtųsi, kad vyriausybė sutartų su prezidentu ir Seimas, ta prasme, bet šiuo atveju matom, kad mes dažniausiai kaip didžiausia opozicinė frakcija tampam tą frakciją, kuri palaikom prezidentą. Tai kai kuriais atvejais mums užtenka balsų, pasipildo 14 balsų iš konservatorių, ten balsuojant dėl vertybinių kai kurių klausimų, bet prezidentas atramos Seime apart mūsų realiai neturi. Trumpai iki pertraukėlės buvo spaudoj informacija, kad jūs taip pat ir darbo partija neformaliai susitikinėjate su prezidentu, berods prieš keletą savaičių. Ar galite tai patvirtinti ir jeigu taip, apie ką buvo kalba? Tai mūsų frakcijos, Seimo frakcijos susitikinėjo su prezidentu. Aš manau, kad aš pats tame pokalbėje nedalyvau, nesu frakcijos narys dabar. Bet buvo kalbama apie darbotvarkę Seimo, apie pagrindinius klausimus, kuriuos reikia spręsti, apie opozicijos vaidmenį. Buvo konstruktyvus pokalbiai, tai nebuvo pokalbiai apie kažkokį tai didesnį bendrabiavimą. Mes tiesiog natūraliai remiam prezidentą, jo siūlymus, nes vertybinė prasme jo siūlymai dažniausiai sutampa su mūsų matymu. Tai tiek galiu pakomentuoti, bet kokiu atveju tai nėra kažkokie slapti susitikimai. Neplanuoti ir dar kažką tai yra prezidentas susitikinėjęs su visom frakcijom ir valdančių ir opoziciniu. Tiesiog taip sutapo, kad dabar susitikinėjęs su opoziciniu. Taip, tame nieko blogo, tik to nėra darbotvarkėje prezidento, tai čia tik dėl to spauda įdomu, bet gal dar šito labai... mes nekontroliuojam. Taip, aš suprantu. Labai trumpai, ar tiesa, kad jis tame susitikime įvardino vyriausybę kaip vaikų darželį? Negaliu tiksliai atsakyti, negirdėjau pats asmeniškai, bet aš manau, iš daugelio pasisakymų viešoje erdvėje mes galim daryti tokias prielaidas, kad tokie žodžiai galėjo būti pasakyti. Jis vadina ministrus berniukais ir mergaitėmis. Jum apie tai teko girdėti? Aš irgi dažnai taip vadinu. Ir klausimas tai yra susiję būtent su jų kompetencija. Tai yra tie žmonės, kurie ėmėsi vadovauti ministerijom, ėmėsi vadovauti Lietuvos įvairioms rytim. Neturi jokios kompetencijos ir, aišku, patirties jokiam projekte. Tai yra kai kurie iš jų, sakykim, privačiam versle negautų sekretoriaus posto, tiesiog kavą nešioti, o ką išneikėti apie ministeriją. Pratesim pokalbį su Ramūnu Karbausku, netrukus po trumpos pertraukėlės likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsiam aktualių laidą. Aktualiausiais klausimais kalbame su šešėliniu premjeru, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos pirmininku Ramūnu Karbauskiu. Tęsiant pirmos dalies temą, reiškia kalbant apie vyriausybę, jinai daug kalba apie vertybinę politiką, ar ne? Kartais, aišku, reikia perklausti, kaip kas tas vertybės supranta, kai kas juokauja, kad turimas omeny materialinės vertybės, bet rimtai kalbant, vizitas į Singapūrą užsienio reikalų ministro šiandien ar ne, vakar yra aptarinėjama žiniasklaidos. Singapūras nėra pati demokratiškiausia valstybė, švelniai
Tariant, kaip jūs vertinate tokius viražus, kai daug Taivano kontekste kalbama apie tas teisingas, tikrasias vertybės ir pasukama į šalį, kurioje nėra spaudos laisvės, kurioje 50 metų valdo tą patį partiją, kurie homoseksualų žmonės persekiojami ir sodinami į kalėjimus? Aš galiu pasakyti, kaip man atrodo. Man atrodo, kad iš tikro mūsų užsienio politika, nebent Gabrieliaus Landsbergio ar ten Pavilionio ir taip toliau, formuojama ne Lietuvoje. Aš manau, aš tą kartoju kelintas įgi, kad aš manau, kad tai Amerikos kai kurių kongresmenų, tai tikrai ne Jungtinių Amerikos valstijų administracijos, bet kai kurių kongresmenių įtaka, kada iš tikrųjų duodamos tam tikros užduotės. Aš jums tik priminsiu, kad mes esam vienintelė Europos Sąjungos šalis, neratifikavusios sutarties su Kuba. Tai yra bendradarbiavimo sutarties ir dėl to tas sutartis neįsigyvendina. Tai yra vėlgi mes galim šnekėti apie demokratiją ir ta sutartis padėtų demokratiją skleisti Kuboje, bet Lietuviai kažkuria tai prasme veikia prieš. O kada išėjo, kad būtent iš Kubos kilę kongresmenai Jungtinėse Amerikos valstijose prašė lietuvių blokuoti šitą sutartį, tampa aišku, kieno interesą tai vyksta. Jeigu šnekėte apie Singapūrą, be abejonių, čia jau dvigubi standartai, jeigu šnekam apie demokratijos gynimą ir apie vertybinę politiką, kurią aš dažnai Lietuvos vadinu kabutėse dėdu, nes kokia čia vertybinė politika, kai viena šalis dėl to paties yra barama arba žeminama, o kita valstybė važiuoja, užsienio reikalų ministras šypsosi kartu geria vyną. Tai matyt, jos nėra tos vertybinės politikos, bet tikriausiai vėlgi iš Amerikos kongresmenų Singapūro atžvilgio jokių komentarų nėra duota ir dėl to mes iškai čia nemato problemos. Bet šnekant bendrai, tai yra visiškas bankrotas užsienio politikoje įvyko su Gabrieliaus Landsbergio tapimu užsienio reikalų ministru, nes akivaizdu, kad mes einam visiškai ne tuo keliu. Visa tai, ką daro dabar Makronas Rusijoje, Ukrainoje šiandien, ką daro politikai Europos Sąjungos, kurie supranta, ką reiškia diplomatija, tai yra kelias, kurio sprendžiamas visas problemas. Jeigu šnekėti apie Lietuvos politikų poziciją, ypatingai užsienio reikalų ministerijos, tai jų vienintelis dalykas yra spausti, blokuoti, izoliuoti, sankcijomis užversti ir taip toliau. Tai tokiu būdu mes, pavyzdžiui, Baltarusiją stumėm į Rusijos glėbį patys savo rankomis. Tai iš tikrųjų, kada aš nekam apie Makrono vizitą Maskvoje, tai sprendžiamas dvi problemos. Tai yra sprendžiama mažinama eskalacija dėl Rusijos ir Ukrainos santykių, tuo pačiu išvedami, pavyzdžiui, kareiviai Rusijos iš Baltarusijos, dėl ko čia mūsų isterika kilo kai kurių politikų, kad vat dabar jau prasidės kažkas tai, ko anksčiau nebuvo, pamirštant, kad Kaliningrado sritis yra šalia Lietuvos, ten Rusijos kareiviai visą laiką yra. Tai yra mūsų žmonėms yra peršama kažkokia mintis apie galimas grėsmes Lietuvai, nors tų grėsmių pagal NATO generolų komentarus papildomų neiškyla, bet mūsų žmonės gazdami dėl to, kad iš tikrųjų nesėkminga rusinė politika bendrai ir Kinijos atžvilgių ir Baltarusijos ir taip toliau, vidaus problemos nesprendžiamas ir tokių gazdinimo karo, aišku, politikai bando prisidengti. Tai mano nuomonė. Taip, ir jūs už tą nuomonę sulaukėte Lauryno Kasčiūno paauklėjimo, jeigu taip galima švelniai pasakyti, buvote taip prilygintas prorusiškam, ar ne panašiai, taip. Kaip jis ten jūs pavadinės yra? Aš galiu tik pakomentuoti vieną, aš pasakiau tai, kad reiškia grėsmė Ukrainai prieš mėnesį buvo didesnė negu yra dabar, ir aš esu visiškai teisus, jūs tą puikiai žinote. Nes dabar yra paktyvėję diplomatiniai judėjimai, tai yra vadovų ir Vokietijos kanclerio, ir Prancūzijos prezidento, ir Jungtinių Amerikos valstijų vadovų vizitai, pokalbiai ir praktiškai tai, ką dabar sako Rusijos pareigūnai, tai yra tai, ko jie nesakė prieš mėnesį. Jie dabar atvirai sako, kad jokios grėsmės jie Ukrainai nekelia, tai yra jų pasisakymai, be abejonių. Aš suprantu, kad grėsmė kažkokia vis tiek egzistuoja galimybė sukelt kažkokius tai įvykius, kurie reiškia, padarytų sprendimus negatyvius ir taip toliau. Pirmiausiai noriu pasakyti, Lietuvos tai nėra čia tiesiogiai. Antra vertus, Ukrainos prezidentas Zelenskis pats prašo Europos ir Jungtinių Amerikos valstijų diplomatų neeskaluoti konflikto temas, o iš tikrųjų daugiau dėti pastangų diplomatinių tą problemą sprendžiant. Tai matau aiškiai, kad dabar mes tolstam nuo karo, o jeigu šnekėt apie Kasčiūną ir kitus Lietuvos politikus, jų retorikoje vis gilėja ta problema, jie šneka apie tai, kad rytoj taip pat, ir aš suprantu, kad
tai problemai atsitraukus, jie bandys sakyti, kad jie sustabdė karą, kaip linksmina matyti visą Europą ir pasaulyje teiginiai, kad Lietuva išgelbės pasaulyje demokratiją, tai sąskaita Lietuvos matys žmonių kokybės gyvenimo, tas bus daro. Tai tokie komentarai būtų. Čia tas atvejis, ponia Karbauskai, turbūt, kai bet kas, kas kritiškiau pasisako apie oficialią politiką, yra kažkaip arba Minsko, arba Maskvai nurašomas, bet čia nieko naujo, ar ne? Ne, manau, kad būtent aš esu girdėjęs jau pasisakymas, kad jeigu mes gelbėm demokratiją pasaulyje, tai mes pirmiausiai ją turėtume išgelbėti Lietuvoje, nes tai, kas vyksta, kada turi savo nuomonę, jis, kai išdėsti argumentus ir tave užsipuola, net neskaitė, net nebandė suprasti, ką tu norėjai pasakyti arba sakyti, nes šiuo atveju ir krašto apsaugos ministras Anušauskas ir Kasčiūnas, jie neskaitė to, ką mes rašėme kaip šilinė vyriausybė. Tai dėl ko mes kreipiamės, kad nešneikėti, negazinti Lietuvos žmonių tomis temomis, kurios tikrai neaktualios. Jeigu šneikėti apie vyresnius Lietuvos žmonės, jeigu šiandien paklausti jų, jiems atrodo, kad tuoj bus karas. Tai yra nuo to, kas vyksta viešoje erdvėje, tai pradeda atrodyti. Ir tiesiog mūsų kai kurie politikai nevengia, tai yra, jie tiesiog vengia pasakyti, kad tai yra Ukrainos Rusijos santykis, tai yra ne NATO valstybės, kurios nors ir Rusijos santykis. Ir kita vertus, be abejo, kokiu atveju tas šnekėjimas apie Ukrainą, vėlgi, grįžtant prie jų pačių prašymo neskaluoti, tai mes kol kas darom atvirkščiai, negu prašo ukrainiečiai, mes matyti ir su Ukraina tu susipiksim. Taip, to nusiraminimo tikrai nebūtų per daug. Visiems visai trumpai lieka mažiau minutės. Jūsų šešėlinės vyriausybės šiandien atsidariau puslapį, ten tarp ministrų yra Kęstutis Mažeika. Čia klaida, ar jis vis dar ministras? Mes dar nepriėmėm sprendimo dėl šito žmogaus pakeitimo, būsio mūsų frakcijos nario ir partijos nario, bet kokia atveju jisai bus pakeistas ir čia tai įvyks artimiausiam vyriausybės posėdį. Mes dar nespėjome tiesiog techniškai to dalyko įspręsti, tai vyko visai nesenai, žmogus pasirinko, jisai labai gerai žino, kur jis išėjo į tokį liberalų judėjimą vardan valdžios, aš jokiausi sakydamas, kad pavadinimas tikriausiai ne visai tas, turėtų būti ne vardan Lietuvos, o vardan valdžios, nes žmonės, kurie iš mūsų nebent išėjo, jie tikrai pasirinko valdžią, nes jie puikiai supranta, kad žmonės, kurie balsuoja Seime už ten tris raidės nelietuviško raidyno įtraukimą į lietuvių pasus, tai yra paprasčiausiai visiškai liberali pozicija, nieko bendro neturinti su valstietišku požiūriu, mes dėl to balsavimo būtumėm ir tą patį Saulių Skvernelį ir kitus išmetė iš frakcijos tikrai 100%, nes tai yra du nariai linija valstiečiams. Nė vienas valstiečius niekada valstiečių sąjungos narys nebalsuotų už tai, kad mūsų raidinė atsirastų lotynų kalbos raidės ir tokiu būdu būtų suduotas smūgis lietuvių kalbai. Tai tas įvyko jau. Ačiū Ramūnui Karbauskiui, bus progų dar ne kartą, manau, pasikalbėti. Dėkui žiūrėjusiem šią laidą, bet kada galite matyti Alfa LT portale, o jei galite, likite su Lietuvos ryto televizija. Iki kitų susitikimų.